Labas, praeitame rinkos naujienų epizode gilinomės į naujausius Bitcoin spot ETF'us ir kaip juos investuoti, o šiandien išgirsi ir pamatysi dviejų didžiausių Europos ir JAV bankų prognozes, ko artimiausiu metu tikėtis iš dirbtinio intelekto sektoriaus ir kas labai tikėtina gali įvykti JAV akcijų rinkoje dar šį dešimtmetį. Ir parodysiu fondus, į kuriuos investuojant potencialiai galima bus pasipelnyti dėka šių įvykių. Tai išsiskleisk ekraną, įsipatogink ir pradedam. Ir pradedame nuo vieno didžiausių europinių bankų ir dirbtinio intelekto prognozių. Deutsche Bank, veikiantis 58 šalyse, kuris veikia ne tik kaip paprastas šeimos bankas, prie kurių esame įpratę mes, jis taip pat veikia kaip investicinis bankas ir jis turi savo tyrėjų analitikų komandą. Beje, čia tas pats bankas, kuris paskelbė, kad svarsto pradėti veiklą ir Lietuvoje, maždaug tuo pat metu, kai Vokietija paskelbė, kad į Lietuvą atsiūs lyg ir 4000 NATO kareivių užtikrinti saugumui ir lyg ir tai yra 4 batalionai. Gal sutapimai, o gal ir ne. Arba čia yra visiška sąmokslo teorija, Pasaulio sveikatos organizacija dabar prastuminėja JAV kažkokią tai pataisą, kad krizinių visuomenės sveikatos laikų gali perimti šalies valdymą. Organizacija veikia beveik per visą pasaulį, tuomet NATO veikia labai daug kur, tai Vokietija atidaro vieną didžiausio banko padalinių Europoje, kad valdytų pinigų srautus, kai prasidės kita pandemija, Pasaulio sveikatos organizacija perims valdžią, visose šalyse, su kuria bendradarbiauja, tame tarpe ir Lietuvoje, o Vokietijos atsiųsti NATO kariai aprūpins, kad viskas vyktų pagal planą. Nu, biški kažko sugedo. Tai Deutsche Bank analitikai teigia, kad 2024 metai dirbtiniam intelektui bus kritiniai metai, kadangi naujoji technologija tampa vis labiau priimtina ir naudojama didelės visuomenės dalies. Ir taip pat pamini, kad lenktynės, kas uždominuos šiame sektoriuje, yra tik prasidėjusios ir kol kas panašu, kad lyderiaus kompanijos, kurios veikia infrastruktūros, reikalingos dirbtiniam intelektui funkcionuoti kūrimo sektoriuje. Tai čipų gamintojai ir debesijos paslaugų tiekėjai. Iki šiol šios sferos lyderis yra Nvidia, kurios akcijų vertė per pastaruosius metus pakilo 218,5%. Bet nenorint investuoti į pavienės kompanijų akcijas, galima investuoti iškart į daugybę skirtingų kompanijų akcijų, perkant biržoje prekiavimo fondo vienetus. 2023 metų kovo gale ar balandžio pradžioje dariau video apie dirbtinio intelekto sektorių, kuomet ir įsigijau Global X Robotics and Artificial Intelligence ETF fondą ir nuo tada jisai turi 42,71% prieaugį. Aišku, ne tiek, kiek Nvidia akcijos, bet ir rizika investuojant į vieną kompaniją yra kur kas didesnė. Na, o jeigu metai bus tokie, kaip ir nusako Deutsche Bank analitikai, manau, tai bus viena iš geriausių mano 2023 metų padarytų investicijų. Šiaip, manau, galima bus padaryti 2023 metų darytų investicijų apžvalgą, kiek kurios uždirbo pinigų ir kiek kurios yra minuse, nes vis vien deklaruojant reikės suvedinėti šiuos galus, ką už kiek pirkau ir pardaviau. Jeigu įdomu būtų pamatyti tokį video, tai spustelk like mygtuką ar duok žinot komentaruose, na ir tada paspausk subscribe mygtuką ir ant varpelio, kad nepraleistum to video. Ir toliau vienos pozityviausių naujienų, kurias šiais metais esu girdėjęs iš Bank of America. Stefanas Suttmeieris yra vyresnysis investicijų strategijos skyriaus direktorius ir jo žodžiais, žinant istoriją, galima numatyti, kur keliauja šiuo atveju JAV akcijų rinka. Ir tai jokių būdų nereiškia, kad praeities rezultatai garantuoja ateities rezultatų. Šiuo atveju Stefano įžvalgos parodo tik tai, kad šiuometinės JAV rinkos duomenyse yra stiprių požymių, kad JAV akcijų rinka šį dešimtmetį nori augti. Išanalizavus praeities vadinamas bulių rinkas, tai laikmečius, kai akcijų rinka tendencingai važiuoja aukštyn, o tiksliau 1950-ųjų bulių rinka, 1980-ųjų ir 2013 metų bulių rinkas, tai 2013 metų prasidėjusią bulių rinką, pagal jį jinai dar tęsis ir tęsis toliau, bei pasitelkus savo techninės analizės įgūdžius ir visą kitą turimą žinių ir įgūdžių bagažą, o tokį Stefanas turi, kitaip negautų darbo Bank of America Amerika, tai vienam didžiausių bankų pasaulyje, tai Stefanas įžvelgia tris dalykus. Pirmas, kad JAV akcijų rinka atspindintis indeksas elgėsi labai panašiai kaip ir anksčiau minėtų bulių rinkos momentais, tai 1950 ir 80 metais. Antra, kad didžiąją 2024 metų dalį indekso vertė bus virš 5000 ribos, o link metų galo tarp 5200 ir 5600, dabar jo vertė siekia apie 4700. Beje, panašias prognozes pateikė ir kitų didžiųjų bankų analitikai, esu minėjęs jas ankstesnėme epizode, kas ką prognozuoja. Jeigu nematei, kaip baigsi žiūrėti šį video, spustelk ant subscribe mygtuko ir varpelio, jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausius video apie tai, kas vyksta rinkoje, investavimą ir investavimo idėjas. Vėlgi, jeigu ši tema tau įdomi. Ir trečioji įžvalga yra ta, kad ši besitęsianti bulių rinka yra dar tik daugmaž įsibėgėjusi ir turėtų tęstis iki 2029-33 metų. Ekonominiai ciklai gali pasibaigti ir be žiaurių akcijų rinkos kritimų, kaip buvo antrojo tūkstantmečio pradžioje ir 2008 metais. Ir taip pat galimai ta mini pandemijos sukelta krizė galimai buvo trumpiausia ir jau esame naujame cikle su besitęsiančia bulių rinka. Tai tikėkime, kad vienas didžiųjų pasaulio bankų įsivertina, ką samdo į darbą ir stato į vadovaujančias pozicijas, nes jeigu Bank of America išties gerai atrenka darbuotojus ir Stefano įžvalgos ir prognozės pasiteisins, taikant periodinį investavimo strategiją ir periodiškai investuojant, pavyzdžiui, JAF akcijų rinką atspindinti S&P 500 indekso ETF iki 2030 metų, plus minus, galima tikėtis panašių rezultatų, kuriuos 500 didžiausių JAF kompanijų indeksas demonstruoja nuo 2013 metų, kai pramušė prieš kriziniais 2000 ir 2007 metų pikais būtas aukštumas ir pradėjo šią iki 2024 metų besitęsiančią bulių rinką. O pastarojo dešimtmečio vidutinė indekso metinė grąža siekia 13,13 metinių procentų prieaugį. Tai jeigu neturi tokių įgūdžių ir resursų, kuriuos turi didžiuosiuose bankuose dirbantis analitikai, nebandyk atspėti rinkos atrinkinėjant investicijų, nes turėsi prastesnius ilgalaikius rezultatus nei tiesiog investuojant į plačią rinką atspindinti fondą, pavyzdžiui, S&P 500 indeksą atspindinti Vanguard S&P 500 indeksinį fondą. Investuoti į minėtą dirbtinio intelekto fondą ir plačią JAF rinką atspindinti fondą gali pradant nepilnais 20 ir 80 eurų. Jeigu dar neturi Freedom 24 paskyros, užsiregistravus su nuoroda aprašyme galėsi gauti atsitiktinę akcijų dovanų ir galėsi investuoti mokant vienus mažiausių mokesčių Europoje, tai 2 eurai už sandorio išvedimą ir 2 centų už kiekvieną perkamą vienetą. O šiam kartui tiek, spragtelk like mygtuką, subscribe mygtuką ir ant varpelio, jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. Šiam kartui tiek ir pasimatome kitame video.